Panemunėje ant pirties stogo užsiropštę darbininkai vieną po kito plėšė stogo dangos lakštus. Kiti lauštuvai sardo medinės pastato sienas. Savavališkų statinių pripažintos pirties per savaitę turėtų nelikti neženklo. Nors pirties sienos jau gerokai apgriautos, viduje stovinti krosnis vis dar įkaitusi. Šiandien ryte čia susirinkęs būrelis žmonių nenorėjo įleisti atvykusių darbininkų. Savivaldžiavimas. Be teismo nutarties įvyko turto užgrobimas. Viskas, komentarų daugiau nėra. Pirtininkams nusprendus lengvai nepasiduoti, pjūklais ir lauštuvais nešini darbininkai į gerai įkaitintos pirties vidų pateko tik iškvietus policijos pareigūnus. Buvo susirinkę ir civiliai žmonės, kurių aš asmenybių nežinau, kurie blokavo pradėti darbus, neleido eiti vidų, nei langų griovo išimti, nei durų, bet su Kauno policijos atstovo pagalba. Incidentų nebuvo praktiškai, vienas mūsų darbuotojas buvo aplietas vandeniu. Vandeniu ne tik darbininką, bet ir policininką priejusi moteris buvo nuvežta į komisariatą, jai paskirta piniginė bauda. Blogai, dėl to, kad buvo žmogaus iniciatyva tai padaryti, kad žmogas galėtų naudotis, tuo džiaugtis ir viską. Ir greunama tai tas pats, bet kurio iš mūsų, bet kuri iniciatyva, jeigu sakytų įstatymai neleidžia ir viskas greunama, vietoj to, kad ieškot būdų, kaip tai įgyvendinti. 60 kvadratinių metrų pirtim su masažo kambarium ir svetainėm įrengti ant Nemuno kranto atsijėjo apie 34 tūkstančius eurų. Sveikuolių vis daugėjo ir daugėjo. Čia sveikuoliška pirtis, ne kitokia. Tai kiek maždaug čia kartą per savaitę rinkdavosi, po kiek žmonių, nepasakot, kiek čia bus praradimo žmonių? 1500 klientų, tai šitiek jų buvo ir kas kartą vis daugėdavo. Pirti pripažinus savavališkų statinių, iš pradžių ją nugriauti buvo raginamas pats savininkas. Paskutinis įspėjimas duotas prieš mėnesį. Jam darbų nepradėjus, griauti ėmėsi savivaldybė. Mes turim atstatyti visą gamtovaizdį, kuris buvo. Kaip matot, čia yra laiptai, yra nusileidimo prie vandens, yra laiptai nuo gatvės nusileidimo. Mes turim viską sutvarkinti, viską panaikinti, tuos skydus, laiptus. Ir namą turi likti vėl tokia aplinka, kokia būtų benie, kaip yra dabar tik žolė. Sąskaita už pirties griovimą savivaldybė ketina pateikti savininkui. Šiemet Kaune jau nugriauta 16 nelegalių metalinių garažų. Iki metų pabaigos planuojama jų nugriauti dar per 100. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.